Karočiai, paskui buvo vėl open mic'as, ten dabar reikia kažkas paleido ant repeat'o, o jau ryte, kaip visi klubiečiai pabudom, pavalgėm brančą, už žmonos ežere nusiplovė body paint'ą ir kai kurios padžiuvusios vaflius nuo bušų, kai kurios ir nuo javalnikų, bet čia detalės. Taigi visi supratom, tada pizda. Nėra kaip namų grįžti, nes mašiniukai nerodo gyvybės ženklų. Blėt, koročia, ką daryti? Susėdom, visi dar paklausom bareikė, biškį keletas klubiečių dar sudalyvavo open mic'e vėl, bet be mic'o, aišku, ne unplugged versijoje dėl suprantamų priežasčių. Ir tada jūsų nuolankusis tarnas sugalvojo genialią idėją, tadamščikas esu. Koročia, kaip išlikti tvariam į oriai namo pargrįžti? Tada, nuėjau į stelmužį iške pas kaimietukus,